Žeimių miestelis yra netoli Lankesos upės ir 13 km į šiaurę nuo Jonavos. Žeimiai minimi kryžiuočių kronikose ir vadinami Zaimen ar Zimen. 14 amžiaus pradžioje ties Žeimiais įvykęs didelis lietuvių mūšis su įsiveržusiais kryžiuočiais, kuriems vadovavo Henrikas von Plotski. Lietuviams vadovavęs didysis Lietuvos kunigaikštis Gediminas. Per šiuos karus miestelis labai nukentėjo, ne kartą degė, Žeimiuose į kairę nuo bažnyčios išlikęs piliakalnis, lenkiškai vadinamas Jasnagurka. Kaip ir daugeliu Lietuvos miestelių, Žeimiams pradžią davė dvaras. 14-15 amžiuje dvaras priklausė Zavišoms, vėliau Čekavičiams. Yra išlikęs 1597 metų sausio 28 dienos Žeimių dvarų dalybos inventorius. Tada Žeimius dalijosi broliai Jonas ir Martynas Čekavičiai. Dar vėliau Žeimiai atiteko Medekšų giminiai, kuri valdė Žeimius gana ilgą laikotarpį. Anot istoriko Broniaus Kvyklio, Medekšai buvo dideli lenkų veikėjai ir tik retas jų buvęs palankus lietuviams. Steponas Pranciškus Medekša turėjo aukštas valstybės pareigas, buvo pasiuntiniu Rusijoje, karaliaus Jono Kazimiero sekretoriumi ir Kauno teisėju. Jis paliko nemažą pluoštą savo atsiminimų, kurie vėliau buvo išleisti Krokuvoje. Kai caro laikais Rusija užėmė Lietuvą su Lenkija, Dominyko Medekšos sūnus Žeimius pardavė Juozui Kasakauskui. Medekšai įsigijo prie Kėdainių Aristavo dvarą, kur jų palikuonis gyveno dar pirmosios nepriklausomybės metais. Baudžiavos laikais dvaras buvo suskilęs į du dvarus. Pirmąjį valdė Kasakauskas, antrąjį Kleščinskis. Panaikinus baudžiavą, dalis žemės atiteko miestelio mažažemiams. Miestelėnų sklypai buvo išpirkti jų savininkų ir žeimiečiai atsikratė dvarininkų globos. Iš baudžiavos laikų Žeimių apylinkėje buvo daugybė dvarų ir palivarkų, kurie per laiką gerokai aplenkino žeimiškius. Dar išlikė nemažai pasakojimų apie dvarininkus. Dvaro savininkas Mykolas Kasakauskis, nebuvęs labai blogas, bet labai ištvirkęs, savo žmoną laikydavęs užrakintą kambaryje, niekur neleisdamas. O pats kankindavęs jaunas moteris, kurios jam priklausiusios pagal pirmosios nakties teisę. Nepaklusnės bausdavęs rykštėmis, surakindavęs jų kojas į kaladės. Kasakauskį vieną naktį pasmaugė jo paties tarnai. Žeimių dvaras tai vėlyvojo klasicizmo architektūros paminklas. Prie dvaro yra įveistas išlikęs parkas, kuriame yra apie 20 rūšių augalų ir liepų alėja. Dvaro svirnas, ledainė, kumetynas ir arklidė. Pirmąją medinę Romos katalikų bažnyčią 1524 metais pastatė dvarininkas Zaviša, kuri netrukus atiteko reformatams. Vėliau katalikai ją atgavo, iš ankstyvųjų įrašų matyti, kad ji priklausė Vilniaus vyskupijos Ukmergės dekanatui. 19 amžiaus pradžioje Žeimių klebonas Andrius Medekša bažnyčią atnaujino. Kada buvo pastatyta pirmoji mūrinė bažnyčia, neaišku, bet minima, kad 1906-1909 metais klebonas kunigas Motiejus Miežinis parapiečių lėšomis pastatė ketvirtąją iš eilės mūrinę švenčiausiosios mergelės Marijos gimimo bažnyčią, kurią suprojektavo žeimiškis inžinierius V. Miknevičius. Baigiantis pirmajam pasauliniam karui, išbėgdami rusai susprogdino bažnyčios bokštus, bet pačios bažnyčios nesugriovė, sudaužė vargonus ir išsigabeno vertingus varpus, kurių nepavyko atgauti. Vokiečiai okupacijos metais bažnyčioje laikė savo arklius. Pirmosios nepriklausomybės metais Žeimiai jau priklausė Kauno arkivyskupijai, kuriai priklauso ir šiuo metu. Miestelio pakraštyje šiaurinėje pusėje stovi daili Žeimių koplytėlė,
Ji mūrinė 3 aukštų su skardiniu stogu. Koplyčia apskritimo formos planos, togeliai anksčiau buvę dengti molio čerpėmis. 2014 metais remonto metu čerpių danga pakeista skardinė. Sutvarkyta teritorija, išgrįstas akmenimis takas, vejoje pastatyti apšvietimo prožektoriai. Koplytėlės istorija siejama su 1831 metų sukilimu. Žeimiškiai pasakodavo, kad Žeimių dvaro savininkas išdavęs sukilėlius rusams. Sukilėliai išdavė, kad dvarininkas sugavė ir pakūrė Liepoje, augusioje toje vietoje, kur dabar ir stovi koplytėlė. Manoma, jog tikslesnės žinias apie ją suteikia Adomo Medekšos brošiūrėlė, parašyta lenkų kalba ir išleista Lvove. Joje teigiama, kad koplytėlę pastatęs Teodoras Medekša savo sūnaus Baro konfederacijos dalyvio atminimui. Jis buvo rusų šalininkų nudurtas ietimi prie aukštosios būdos, tarp Kauno ir Pilviškio. Žeimių mokykla istorijos šaltiniuose pirmą kartą minima 1595 metais. Po 63 metų sukilimo prasidėjus lietuviškos spaudos draudimo laikotarpiui, parapinė mokykla buvo uždaryta ir įsteigta rusiška Žeimių Michailovskoje liaudės mokykla, pavaldi carinės Rusijos administracijai. Mokyklos išlaikymo prievolė 250 rublių uždėta valstiečiams. Mokykla buvo įsikūrusi mažame namelėje šiaudinių stogų, po kurio glaudėsi viena klasė, priemenė ir mokytojo butas. 2000 metais mokyklai leista vykdyti profilinį vidurinį mokymą, bet jau 11 metais jis nutrauktas ir paliktas tik pagrindinis mokymas. Žeimių mokykla atšventė savo 420 metų jubiliejų. 2019 metais jau 15 kartą žeimiškiai ir miestelio svečiai dalyvavo Žeimių miestelio šventėje Tradicijos ir dabartis. Šventę, kaip ir kasmet, organizavo visuomeninė organizacija, Žeimių bendruomenė, Žeimių miestelio seniūnija ir Žeimių mokykla daugiafunkcinis centras. Gražias tradicijas puoselėjantis renginys prasidėjo dar Liepos 5-osios vakarą, kuomet vyko paplūdimio tinklinio varžybos. O ankstyvas Liepos 6-osios rytas prie Žeimių ežero sukvietė ištikimiausios žvejybos mėgėjus, kurie rungėsi žvejų varžybose. Oras nebuvo palankus žuviai kipti, tačiau tai nesugadino šventinės žvejų nuotaikos. Matyt, nieko nepagavo. Kaip ir kasmet, Žeimių bažnyčioje buvo aukojamos šventos mišios už Žeimių miestelio gyventojus. Na, o šventinėme koncerte netrūko istoriją menančių sveikinimų, nuotaikingų atlikėjų pasirodymų, šeimų įsitraukimą skatinančių edukacinių veiklų. Jautriausias dainas ir gražiausius šokius koncertų žiūrovams dovanojo Žeimių mokykloje įsikūrusios renginių kalvės, meno mėgėjų kolektyvai ir gausybės svečių iš visos Lietuvos. Pirmą kartą šventėje buvo apdovanota metų šeima. Garbingą titulą šventės organizatoriai įteikė daugiavaikiai Kristinos ir Anatolijaus Matsuganovų šeimai. Įdomių veiklų renginyje netrūko nei vaikams, nei senjorams. Veikė keramikos studija, šventinių karūnų gaminimo kalvė ir mažojo princo teatro studija. Ir vaikai, ir suaugę mielai įsitraukė į miestelio kryžiažodžių apie Žeimių sprendimą. O visus išaukusius ir ištroškusius, kvapniausia arbata, naminiais pyragais, gardžiais tortais, šviežutėliais sūriais su medumi ir kitais gardumynais vaišino Žeimių bendruomenės bei Žeimių miestelio kapelos moteris. Gausi koncertų žiūrovų minė kartu su renginio organizatoriais gėdojo tautišką giesmę, o šventę tradiciškai vainikavo įspūdingas fejerverkų šou.